Labą dieną, labas rytas dar kartelį. Ir vėl naujas epizodas, kurį bandysim nufilmuoti su gal mažiau šnekos, bet turbūt tiek pat jos bus. Tai žodžiu, iškart einam prie reikalo. Mano myli varikliukai, tepaliukai. Kaip matot, pasėmiau šiek tiek įrangos dėl jūsų sklandesnio, gražesnio, mielesnio, fainesnio žiūrėjimo. Ir ką mes turim šiandienai pasidaryti, tai to mes tai ir apžvelgsim. Taip, tai mes turim mano tą kupė. Ir aš šiek tiek esu prisidirbęs. Čia neturėjau ką veikti šiek tiek tais garaže. Ir buvau pagalvojęs, kad noriu sutvarkyti šitos negražius žibintus. Juos buvau užsiėmęs, susišveičiau. Šveisdamas pamačiau, kad viduj juda, plakasi smėlis ir visokios žuvytės. Tai galvojau, nusimsiu stiklą. Nusėmiau stiklą, viską išsiplovau, išsivaliau. Norėjau perchromuoti vidų, bet ačiū Dievui to nedariau. Ir sugalvojau, kad jau laikas yra sklijuoti viską atgal. O apie tai, kad stiklo klijus juodus naudot negalima, nebuvau pagalvojęs. Tai turim va tokį gražų vaizdelį. Va tai va sugadinau žibintą. Nupirkau, galiu pasakyti, šviesiai naujus. Va, čia va yra visiškai nauji šitie žibintai. Va štai va tokie. Ir aš juos noriu pasikeisti. Bet šiek tiek bijau naujus nupirkęs, kad kai sudėsiu šios naujus, galimai, kokia čia tragedija, galimai bus tie šoniniai bagažinės žibintai per daug naujesni už šitos didžiosius. Tai mes šiandien tai ir padarysim. Dar ten matėt mažą dėžutę patraukiau šoną, tai nupirkau aš dar ir kartu va šitus dalykus naujus. Nežinau, kokios jie kokybės bus, bet nupirkau visiškai naujus, nes draugas pamatė, sako, atvaryk, atpoliruosiu, bet aš manau, jau tokios spalvos koncentracijos jų jau kaip ir nebelabai pavyks atpoliruoti, mano manimu. Tai mes bandom šiandien pasikeisti šituos ir šituos. If you wanna know what it's like, I can't stay here forever, stay here forever. Baby, I'm just keeping it real. You hold me down all the weather, down all the weather. You pull me down, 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 down. I try to turn it around, but you pull me down, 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 down. 10 feet under the ground. You pull me down, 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 down. I try to turn it around, but you pull me down, down, down. Dar vienas naujas kadras. Tvarėm į garažą. Turim darbų dar prie šito automobilio. Pradžioje paminėjau tai, ką nupirkau dėl grožio. Ir atsibodo man šitie koilai, max speedingai. Nebegaliu kentėt. Iškrito Facebook'e, ale mažai naudoti, mažai važiavę. MTS-ai nauji pirkti strytiniai. Tai šiandien bandysim juos sudėti. Bus kaip tik puikia proga palyginti max speedingus su MTS-us. Nes tikrai pavargau nuo šitų koilų. Važiuot važiuoja, bet tie traškesiai, barškesiai ir tas kietumas šitų koilų tai yra kažkas wow. Driftui, manau, bus gerai. Šiaip galvoju, gal parduot, o gal ir neparduot. Gal bandysiu į savo baltą į kompaktą įdėt. Ir pažiūrėsim, kaip jis važiuos šonu su tais koilais. Bet čia turbūt neartima ateitis. Tai matysim. O dabar dar galiu parodyti. Neatrodo daug važiavę. MTS-ai. Dar su MTS su šitais gyvais. Pilnas komplektas. Absoliučiai tą, ką gautum tiesiai iš gamintojo.
Tai rengiamės darbinius drabužius ir bandysim invest. Tai ką, baigiam darbus garaže. Tikiuosi vėjas mums netrukdys bendrauti. Sudėjom MTS coiloverius ir pirmą įžvalgą išvažiavus į garažą galiu pasakyti iš karto, net nesupratau, kas vyksta, o jau išvažinėjant į gatvę iš garažo supratau, kad čia yra diena ir naktis. Tai dėl garsų atžvilgio tai žinoma, kad jų jau nebus, nes kokybiškesnė firma, MTS coiloveriai yra biudžetiniai, bet skiriasi kaip diena ir naktis. Jeigu turit lišnų šaibų, taip sakant, tai tikrai rekomenduoju kasdienai važinėti šitus. Dar daug nevažiavau, bet jau kokį 15 km spėjau padaryti per nelygų kelią, per žvyrkeliuką biškį. Tai tikrai skiriasi kaip diena ir naktis ir su šiais coiloveriais yra, arti originalios važiuoklės, galiu pasakyti. Bent jau man taip atrodo. Tikrai malonu, tikrai patogu, nėra minkštas, nėra kietas, automobilio aukštį pabandėm palikti tokį patį, o gal net ir čiut žemiau. Erzina labai galas, kad yra arka žemesnė ir mašina sužeminus normaliai gaunasi, tokia, kai vienaragis, tai negali priekio daug suleisti, jeigu suleidęs daug galą, kad stovėtų mašina kaip stiklas. Padarėm, ką išėjo geriausio, labai nenoriu galinių arkų kol kas gadinti, pakol jos nepradėjusios suradyti, bet kada pamatysiu pirmas rudės, tai turbūt, kad greičiausiai išpjausiu aš galinę kantą arkų arba stipriai pavalsuosim ir bus galima leistis arčiau žemės tikrai gana stipriai. O šiai sekundai galiu pasakyti tik tiek, darbo eigos nefilmavau, nes ten nieko stebuklingo, 4 varžtai priekį vienam amortikui, viršui 3, apačioj 1 išsėmė, susidėjo, kadangi viskas šviežiai ardyta, viskas išvalyta, sutepta, galas ten jo labiau, nieko sudėtingo, tai tam sykiui tiek. Ką, efektai. Stabdžių diskai, kuriuos gavom, kaip pirkom 3 litro suportus. Norėjau dėti viską naują, visiškai viską naują, bet sužinojau, kad į šitą dalį mašinos galinę dedant diskus senos kaladėlės netiks, jau buvau pasiryžęs viską susipirkti visiškai naują, bet pasakė, kad netiks stabdžių kaladėlių visas mechanizmas, netinka skardas, tai skardas čia viskas ok, skardas buvau irgi įsidėjęs į krepšelį. Bet netinka visas mechanizmas, absoliučiai visas. Ir neužsideda 3 litro mechanizmas ant bet kokių kitokių šakių čia esančių tų bumerango, tik tais ant 3 litro, o 3 litro, jeigu šakės tos bumerangus dėt, tai man atrodo, kiek aš žinau, reikia dėti iš karto į 3 litro pusašius, nes skiriasi goliavietė, o jeigu dėti 3 litro pusašius, reikia tada 3 litro reduktoriaus, o 3 litro reduktorius, man atrodo, į kitus diffus nei kad nuo 3 litro tiltas į tiltą, bet kuri kita, ne 3 litro nesideda 3 litro reduktorius. Nežinau, ar tai teisinga informacija šitoj vietoj, bet tokį dalyką su kažkur girdėjęs. Tai skaitykim, reikia tada bumerangų, tilto, pusašių, reduktoriaus ir dar kardanas reikalingas. Per daug reikalų. Šitą projektą atidedam vėlesniam laikui. Tai tuos senuosius diskus nuvežiau pažįstamui, kad pratrauktų. Dar čia mėsos daug. Čia pavalėm. Nusipirkau flakonėlį juodą tokį 800 laipsnių. Kažin, ar čia būna tiek, bet gal ir būna. Tai čia pasidažysiu, kad gražiau būtų. Kiek ten matosi to paviršiaus. Čia gal patamsiai nesimato, bet matos kažkiek to tokio, tai nenorėjau palikti surūdėjusio, tai pratraukiam viską, žodžiu. Absoliučiai viską. Suportus norėjau smėliuot dažyti, bet gavau
jau tokius švaresnius, tai juos pasiplausim, pasivalysim ir dėsim po kol kas tokius. O ateityje, kai jau prieisim prie galo, tada viską smėliosim, dažysim ir krausim jau viską normaliai. Ir tam sykiui tiesiog sudėsim va tokį setupą, kaladėlės, čia irgi gražiai dirbusios, bošinės, geros, mėsingos, tai laikinai užteks. Aišku, kas laikina, tas amžina, bet pabandom mes tai visą sumest šitą visą reikalą ir pažiūrėsim, kas mums gausis.